Labas vakaras, mėlyjeji. Laukiu, kol viena kitė pasirodys. Šiandien toks netikėtai, neplanuotai planuotas susitikimas. Tai laukiu, kol kažkas prisijungs. Sveikinusi su tais, kurie žiūrės šį įrašą. Galbūt patraukė jūs tas pavadinimas, depresinė nuotaika ir kaip jinai formuoja mūsų būseną. Tai norėjau tą temą pasidalinti su jumis. Jau matau, viena kitė prisijungia. Iš tikrųjų nebuvo tikslo daryti iš vakaro, kaip dažniausiai, kad darau, kad paskelbiu, tada darysiu, buvo tiesioginis impulsas daryti dabar. Tai staigiai teko pasiduoti impulsui ir trumpam pakalbėti apie tas nuotaikas, kas čia jas formuoja, kas čia vyksta ir kaip iš to išeiti. Labutis Ilona. Ir žinot, ant tiek stipriai mes vienas kitą jaučiam, kad aš, žinokit, tobula, tas skonis yra tobuluma, taip tobulai viskas vyksta. Atsisėdau ruoštis rytdienos webinarui, kur planavau, kad rytoj darysiu. Viską, ką pasižymiu, apie ką norėčiau su jumis pakalbėti, ką perduoti, ką apšviesti, kur ta pati šaknis, ir sulaukiu žinutės, kad vienam žmogui reikia pagalbos. Ir aš sakau, gerai. Dabar, jeigu pusvalandį aš turiu ir viską aš iškalbu tai, ką aš buvau susiplanavus rytoj jum visiems papasakot, tas webinaras jau įvyko. Tik tai fiziniam ausim girdėjo vienas žmogus, bet iš tikrųjų tas girdėjimas buvo jūsų visų tuo metu, kai aš rašiau ant lapo, ką noriu su jumis pakalbėti. Tai kadangi didžiulis tas mūsų stiprus laukas yra, tie, kurie jaučiat, jūs man pradedat rašyti klausimus, klausit, o kas tai, nes ką tik tas atsakymas, ar man yra atėjęs, arba jisai jau užfiksuotas, kurį aš norėjau jum papasakoti. Ir kai pajutau tas impulsas, kad aš dabar turiu daryti, protas pradėjo iš karto, tai tu dar čia nepasirašai, gal čia kažkas tai, dar reikia kažką ruoštis. Ir aš suprantu, kad jei aš vėl pasiduosiu protui, tai minčiai, kad kažkas ne taip, kažkas dar nedaryta, nedadaryta, vėl leisiu, kad protas mane vestų. O ką tik aš apkalbėjau su žmogum, kad mintis formuoja mūsų būseną. Ir pasidavus tam impulsui, aš esu šiandien čia, dabar šiuo metu. Ir kas esat atviri, kas norit eiti giliai iš karto, prašysiu rašyti klausimus, nes tas pamatymas, kas yra mintis, kas stovi už minties, kad tu tai nesi ta mintis, leidžia pakilti iš depresijos patalo, va šitaip, tiesiog akimirksniu. Ta moteris, kurią kalbėjau, jinai keletą dienų gulėjo lovai. Dabar aš sulaukiau gražių nuotraukų. Jin lauke, jin nupaveikslavo paukštelių lizdą, kaip vienas paukštelis mažytis. Jų ten daug ir išsižiojęs burnytę laukia, kol kažkas ten įdės to maisto. Tai visas tos būsenos, jeigu ir jūs einat per tą, kad depresija, liūdesys, man bloga, aš be jėgų, jaučiuosi išsekus, tai tik mintis. Tai tik mintis. Ir kai jūs atpažįstat, kad tai ne jūsų mintis, ta depresija jinai pasibaigia iš karto, nėra tokios depresijos, aplamai nėra depresijos. Yra tik įtikėjimas tuo, kas vyksta.
tuo, kas vyksta su kūnu, tuo, kas vyksta su mintim. Bet mes nesam kūnas. Taip, mes turim kūną, bet mes nesam tik kūnas. Ir kol mes žiūrim per tas akis, kad aš esu kūnas, mintis yra mano mintis, tol jūs įkalina į tą būseną, liūdesį, depresiją, va tą nieko nenoriu daryti, visi čia užknisot. Kas tie visi, nieko nėra, esi tik tu. Esi tik tu ir tavo atspindžiai. Kito tai nėra. Kito nėra. Ir kai mes suvokiam, kad mes patikėjom tą iliuziją, kad kažkas dar yra, be mūsų atspindžių. Žinot, kai man apsišvietė, kad nieko nėra, tik mano atspindžiai, man taip ėmė juokas. Aš pusę dienos juokiausi. Aš pradėjau kalbėti kalbą, kurie nekalbu, kurie niekada nekalbėjau. Bet ji visada buvo. Ji yra. Jūs įsivaizduojat, pavyzdžiui, jūs nekalbat ispaniškai ir pradedat kalbėti ispaniškai. Ir tu pusę dienos gali kalbėti ispaniškai, iš kur tu net nežinai, iš kur tu proto net negali paaiškinti, niekada nesimokinai. Nu, gal mokinaisi metus, o gal ir to nebuvo. Ir tu pradedi kalbėti kita kalba, kurią tu niekada nekalbėjai. Ir man taip ėmė juokas. Aš sakau, niekada nekalbėjau ir aš kalbu ir aš galiu vesti dialogą. Nu taip, kai kurių žodžių atrodo, užmiršau. Tas jausmas, kad užmiršau, kaip pasakyti, bet aš tos kalbos nemokėjau. Ir žinot, kada tas įvyko? Kai aš supratau, kad nieko nėra. Nieko aplink nėra, yra tik mano atspindžiai. Taip akis atpažįsta, sakykim, vat ten vyras, žmona, mama, dar kažkas, jisai akis atpažįsta, bet realiai tai esi tik tu. Tai žiūrėkit, kas vyksta. Žmogus sako, nieko nenoriu. Vat tą protas, kaip apibūdina va tą depresinę nuotaiką, ar ne? Protas jisai vat nuspalvina. Ir kaip jaučia žmogus, kuris vat gyvena vat 3D, vat, kur yra tik žmogus ir jis net negali pagalvoti, kad jis yra vienas. Sako, ne, yragi kitų žmonių. Nu, yra tie avatarai, tie tos formos, tu atpažįsti, akim atpažįsti, akis atpažįsta visus daiktus. Kaip apibūdina vat, žmogus gyvenantis 3D depresiją? Sako, aš nieko nenoriu daryti. O ką tu turi daryti? Protas sako, tu turi kažką daryti. Bet vidus žino, tu nieko neturi daryti, viskas vyksta savaime. Bet per vieną prizmę kūnas jisai bendradarbiauja su mumis. Jis sako, va dabar tu jautiesi išsekęs, vat neturi nuotaikos, nenoriu nieko daryti, čia visi užkniso. Ir aš vat guliu 3 dienas arba ten pusę metų ir nieko nedarau. Taip žmogus galvoja, kad jis nieko nedaro, bet jis daro. Jis elementariai daro, bet tai yra taip akivaizdu, kad mes tam darimui nieko neįtakojam, viskas vyksta savaime, kad mes įtikim, kad jeigu mes gulim lovui, nieko nedarom. Vat panižo žandų ir pasikasit. Vat ranka kyla ir kaso. Vat oras karštas ir žmogus prakaituoja, kūnas prakaituoja. O tu galvoji, kad tu turi sukontroliuoti, kad kažką padaryti. Protas sako, tai galai kažką paskaityti. O tavo aukščiausia sąmonė žino, tau nieko nereikia skaityti. Tavo knygos net nėra parašytos. Ką tu nori skaityti? Tau nieko nereikia skaityti. Viskas yra akivaizdu, viskas yra atvira. Viskas yra aišku. Ir kūnas bendradarbiaudamas su tavo aukščiausia sąmonė tave guldo į patalą, kad tu suvoktum, kad tau nieko nereikia daryti, nes viskas vyksta automatiškai.
Viskas vyksta tobulai tą akimirką, kai tau reikia. Bet kol gyvenat protu, jum atrodo, kad jūs turit save sukontroliuot, save versti. Bet šiai dienai yra, suprantat, yra tokia galimybė iš to 3D įšokti tą 5D, kur tu suvoki, kad viskas yra viena, kad yra viena sąmonė, kad tau nereikia nieko daryti, viskas vyksta savaime. Tau atėjo, kaip pajusti impulsą, kad atėjo impulsas tą daryti. Žinot, kai aš bandau paaiškinti žmogui žodžiais, yra labai sudėtinga, nes protas reikalauja paaiškinimo. O kaip tą pajust, o kaip žinot, kad čia ne klaida, o kaip, ir taip yra sunku perteikti. Nu, įsivaizduojate, jumis pagavo trydą. Kokį impulsą jūs pagaunat bėgti į tualetą? Tiesiog jum kojas taip atvaro ir jūs bėgat. Tai lygiai tas pats yra, kai jum ateina impulsas, kad pavyzdžiui, jūs kažką norit padaryti, bet jūs net negali to sustabdyti. Ir jeigu jūs nepasigaunat minčių, kurios taip atplaukia, jos taip, pirmyn atgal, jūs pradedat tą daryti. Ir po to jūs suvokiat, kad ne dėl kontrolės jūs kažką darot, o dėl to, kad viskas daros. Suprantat, nes žiūrėkit, kas yra su mintim? Mintis jos nėra mūsų. Jos ateina, praeina. Vat jūs galvojate, tai yra mūsų, tai yra mano mintis. Bet atėjo dabar kažkokia mintis. Nu, kokia mintis? Atėjo mintis, kad nėra minčių. Jūs pajuskit, kokia mintis pas jūs ateina. Jeigu jūs į ją nereaguojat, nei reaguojat, nei nereaguojat. Tiesiog, tame buvime praeina ta mintis, ateina dar kita mintis. Jeigu su ta pirmąja mintim nieko nedarai, nei galvoji apie ją, čia mano, ne mano, nepradedi kurti istorijų, kad, matai, man atėjo mintis, kad aš turiu kažką daryti. Tada protas kuria, žiūrėk, tu blogai jautiesi, tu nieko nenori, tau liūdna, tu gal kažką praradai. Tu buvai prieš kiek laiko, prieš keletą dienų su draugu, o dabar jo nebėra. Ir protas piešia, tu praradai, tau liūdna, tu nieko nepraradai, nes niekada nieko nebuvo be tavęs. Dabar sakykim, tie, kurie jūs ėjote į darželį, kiek buvo žmonių aplink jūs, kur jie dabar, kur tie žmonės dabar nėra. Kažkada turėjai draugą ir jo nebėra. Gal jis išėjo, o gal jisai tiesiog išskrido kažkur kitur gyventi, bet jo nebėra. O kas tame procese nepakito? Prisileiskit, jūsų nėra daug, mes galim padiskutuoti šiandien giliau. Pagalvokit, darželis, jūs, kur tie žmonės? Nėra. Turėjo draugą, vyrą, nebėra. O kas nepakito? Kas tuose dviejose situacijose nepakito? Kas nepasikeitė? Parašykite komentarą. Jūs nepakitot. Jūs visada buvot. Jūs esat. Ir visada būsite. Visada jūs esat. Jūs. Tik jūs. Protas pradeda kurti, tai žinai, tai laikai pasikeitė, ten žmonės keičiasi. Žmonės kaip paukščiai. Nėra mes, Laura. Nėra mes. Aš. Aš nepakitau. Aš. Tik aš. Visur tik aš ir mano atspindžiai. Žiūrėkit, žmonės kaip paukščiai. Jeigu jum per tą 3D, kur žmogus gyvena tame, kad jum būtų aišku, ar ne?
Žmonės kaip paukščiai, vat, atskrido, išskrido, parskrido, kitą kartą neparskrido. Jie visada keičiasi, bet tu tai visada esi. Dabar žiūrėkit mintis, kas yra mintis. Praeitą savaitę, man atrodo, aš rašiau vieną straipsnį, tik aš nežinau, ar jūs užfiksavo, ar jūs prisileidot išgirsti, ką aš rašiau. Kad mintis tai yra debesis. Dabar žiūrėkit, jūs pakeliat į dangų akis, matot dangus, ar ne? Vieną dieną giedra, bet nėra debesų. Bet taip pat ir pas jūs nėra minčių. Bet viskas vyksta, kažkaip vyksta tobulai, gerai, neplanuotai, gerai, va tiesiog sakot, nežinau kaip čia įvyko, bet viskas va. Nu lengvai. Nei lengvai, nei sunkiai, bet tiesiog tobulai. Va tu žinai, tobulai. Kiekviena akimirka yra tobula. Dabar žiūrėkit, kitą dieną jūs pakeliat akis į dangų, yra debesų. Vat plaukia debesis. Kaip tos mintis, vat jos plaukia. Kol tu nesakai, kad mano mintis, ji neturi galios. Jeigu tu protui neleidi kurti istoriją iš tos minties, jinai neturi jokios galios. Jinai tiesiog praeina. O mes dažnai ką bandom padaryti? Pakeisti savo mintį. Pradėti galvoti pozityviai. Perkurtą mintį. Kas yra perkurt mintį arba galvoti pozityviai? Reiškia, tu savo sakai, tai blin, čia mano tas debesėlis, taip užplaukė ir dabar aš jį noriu nuspalvyti kitaip. Ir jūs įsileidžiate tą žaidimą, kad ta mintis yra jūsų, bet tai ne jūsų. Kai bus debesuota, jūs atsistokit lauke. Jūs pabandykit pabėgti nuo debesies. Neįmanoma. Neįmanoma. Jis yra. Lygiai tas pats su mintim. Jos yra, jos va, vaikšto. Bet protas jisai kuria istoriją, sako, žiūrėk, tu kažkada irgi taip galvojai, jis tau pradeda pasakot, kas buvo, o yra tik čia ir dabar akimirka, tik šis momentas. Jeigu jūs sakot, niekas čia nevyksta, aš kažką turiu daryti. Va dabar jūs pabandykit negirdėti. Va dabar tas momentas, kuris buvo, jūs jau girdėjot, tai jau įvyko. Dabar tu gali sakyti, bet aš dabar galiu tave reikia išjungti ir aš negirdėsiu. Bet dabartiniam momente, akimirkoj, tu mane girdi. Reiškia, klausa jinai veikia nepriklausomai nuo to, kas vyksta aplink. Tavo širdis plaka ištisai. Tu jos negali sustabdyti, tai tiesiog viskas vyksta, viskas yra. Kai aš sakau, su ta moteriam, kur kalbėjau, o sakau, vat, kada žarnyne prisikaupia dujos, tu pabandyk, vat nepagadinti oro. Nu, tu gali užlaikyti. Lygiai taip pat, kaip ateina impulsas. Tu gali kažkiek užlaikyti ir protas veikia, čia dabar negalima, šalia yra žmonių, ką tu galvoji, tu dabar pagadinsi orą, tai ką apie tave galvos, ir jau pradeda kurti istorijas, dėl ko tu kažko negali, neturi, bet tai tik mintis. Ir suvokim tai, kad viską, ką aš kalbu, protu suvokti neįmanoma. Ir net nereikia suvokti proto. Nes protas, kaip ir minėjau, jis prašys paaiškinimo. Paaiški, kodėl taip. Nėra paaiškinimo, tiesiog vyksta. Kaip paaiškit, kodėl kraujas teka taip, o ne atvirkščiai. Nėra paaiškinimo. Nėra. Ir nereikia. Ir kai jūs neanalizuojat protu, tiesiog
išgirdot, praėjo ir leidžiat, nei leidžiat, nei neleidžiat, jūs sakot, viskas tai vyksta, viskas tai yra. Ir jūs pradedat gyvenime matyti, kad viskas tobulai yra, gerai, tą akimirką, kur tu esi. Nes ta akimirka yra sukurta tau tobulai. Reiškia, tu jos norėjai. Tu ją sukūrei tam, kad tu toje būsenoje, kokioje esi, suvoktum, kas vyksta. Kad prabustum. Kad mintis ne tavo, blin. Jos zuja pirmin atgal. Bet yra ir kitas dalykas, kada žmogus tiki, kad yra tik žmogus, jisai yra asmenybė. Kas tada vyksta? Jisai susikuria gydytojus, psichologus, psichiatrus, visi atsiranda, visi pradeda jau piešti ten medikamentus, kokius reikia išgerti, jūs viską piešia, jūs viską kuria. Nes mes visos realybės gyvena mumise. Jeigu jūs tikit, kad tai yra, tai jūs ir matysite savo gyvenime, kad tai ir yra. Bet tame perėjime, kas vyksta šiais metais, jūs galit nuo to 3D mąstymo staigiai tiesiog ateina ta aukščiausia sąmonė, kas yra viskas, tas dieviškumas, ta meilė. Kai jūs suvoksite, kad nėra kito žmogaus, kad visada esate tik jūs ir jūsų atspindžiai ir jūs niekada nepasikeičiat, atsiranda meilė savo. Bet jeigu man sako, kūnas, aš jaučiu, blin, aš noriu gulėti, nu ir gulėk. Nu ne, tai yra, Erika, blogai, tai žinai, aš nieko nepadarysiu, blin. Bet ateis noras, tu pamatysi, kai tu ir bezdi, ir nusičiaudai, ir pasikasai, ir apsiverti ant šono, ir atsisėdi, ir viskas vyksta. Bet protas tik nupašia, kad tu nieko nepadarysi. Bet jei jūs leidžiat protui spalvinti, tą būseną, kad tai yra jūsų būsena, jūs galite likti ir keletą metų gulėtoj lovui. Nu, iki tualetą nueisite. Nes jūs, matydami, suprantat, jūs matot, atsimenat, kažkada aš pasakoju, kur yra akiniai. Žiūrėkit, pavyzdžiui, yra tamsu užsidėję geltonus akinius, vaizdas visas geltonas. Jis iš karto pasikeičia. Tol, kol jūs matot per tuos emocijas, jausmą, tą simptomą, kokį turit per tuos akinius, tai jūs ir mato tą tokį pasaulį. Bet tai nereiškia, kad tai yra realybė. Ir kol mes bandom, sakykim, jūs gulit lovai, lyg nenorit kažko daryti, ir tol, kol jūs bandot pabėgti nuo to jausmo, kurį lygtais jūs išgyvenat, nes tai ne jūs tą išgyvenat, ten mintis kuria, bet tol, kol jūs bandot pakeisti kažkuo, tą būseną, kad iš to išeit, reiškia, jūs aktyvuojat, kad taip, tai yra mano būsena. Todėl labai dažnai žmogus sako, aš esu įstrigęs, kai voverė tame rate aš sukuosi ir aš nerandu išėjimo. Tiesiog, ateina, jūs pagalvokit, ar jūs galit pasirinkti mintį, kad kokia ateis sekanti mintis. Faktiškai neįmanoma. Jūs pabandykit, kada būnat vieni, arba dabar galit pabandyti. Jūs pasirinkit, kokia ateis kita mintis. Jei mintis būtų mūsų, tai reiškia, mes žinotumėm, kokia kita mintis yra. Bet mes niekada nežinom, kokia ta mintis bus. Tai tik rodo, kad tai yra ne tavo. Ir tai taip yra akivaizdu,
kad mums sunku patikėti, kad tai yra tai. Protas sako, o, žinai, aš kažko neturiu. Kol tu matai, kad kažko tu neturi, tu matysi visada tą trūkumą, kad to nėra. Nes jeigu trūksta kažko, tai kas tai yra? Reiškia, aš to neturiu. Reiškia, to nėra. Nu, bet jeigu to nėra, tai kaip iki jūsų gali ateiti? Nu, neįmanoma. Reiškia, jis yra. Tik tu dar nematai. Nu, pavyzdžiui, žmogus sako, aš, žinai, neturiu mašinos, va neturiu, man taip trūksta, blin, va reikia man mašinos. Kol tu matai, kad tu neturi, tai tu ir neturėsi. Bet ar nėra tos mašinos? Žinoma, kad ji nėra. Bet tu jos nematai. O kai tu sakai, ji nėra, bet aš jos dar nematau, vat neapčiuopiu fiziškai. Tu net nesupranti, kaip tai vyksta, atsiranda energija, atsiranda finansai įsigytai mašinai. Ir tu sakai, opa, laimėjimas. Laimėjau milijoną. Arba vakar viena moteris man sako, nu, žinai, aš dabar noriu susirasti vyrą. Susirasti, reiškia, ką aš neturiu. Jo, reiškia, nėra. Bet jeigu tu matai, kad jo nėra, tai jo ir nebus. Jis yra. Tu jo nematai. Vat užsidenkit akis. Ar jūs mane matysite per ekraną? Vat pabandykit, užsidenkit. Vat aš kalbu, jūs užsidengėt akis. Ar tai reiškia, kad manęs nėra? Jeigu jūs manęs nemato, tai nereiškia, kad manęs nėra. Lygiai tas pats, jeigu jūs norit sukurti santykius kažkokius, va, tai jums reikia žmogaus. Ir jūs sakot, nėra. Tai jo ir nebus. Bet jeigu jūs nemato, tai nereiškia, kad nėra. Jis yra. Ir kai tu atsipalaiduoji, va, net nereikia nieko daryti, nei galvot, kaip čia man atsipalaiduoti. Tiesiog žinot, yra. Bet norit draugo, jis yra. Ir jūs susitinkat. Jūs išeinat į kokią parduotuvę, šiukšlės išneš dar kažkur skrendat atostogauti. Ar į kokį kiną, ar teatrą jis ateina. Va jūs susitinkat ir žinot, va šitą žmogų aš pažįstu visą gyvenimą. Kodėl? Todėl, kad tai jūs esate tik jūs ir jūsų atspindžiai. Bet jeigu jūs bandot protu surasti va tą personažą, vat, kuris bus draugas, vat uždėta po to tą kaukę ir bus draugas, bus konfliktai. Arba moteris sako, aš negraži. Nu, žinai, čia jau dabar mano ir tas amžius ir aš čia negraži. Nu, kas nori būti su negražia? Nu, niekas nenori, nu, tai niekas ir neteina. Bet kas yra graži? Kas pasakė, kad graži yra graži? Tai protų apibūdinimas, kad vat tai yra gražu. Vat kažkas rašė komentarą, kad aš gražiai atrodau. Žinot, aš taigi išsiplovau galvą ir galvoju, jeigu aš pradėsiu fenuoti iki to, ką mano protas sako, kad yra gražu, tai Lietuvoje bus jau visiška naktis ir aš neaišku, kada čia į tą laivą išeisiu. Ir aš tik tais, va, rankom suglamžiau plaukus, užpurškiau laką ir atėjau. Viskas. Vat unikalume yra grožis. Ne tai, ką pasako, o čia papūstos blin lupytės. Ne taip. Arba gražu, kai esi kūdas. Kažkam yra gražu, kai yra apkūnu, kai ką tai veža. Bet tavo matymas yra, kad vat, aš to va kūno tokio neturiu, kokį man protas nuspalvino, kad jis turi būti, reiškia, aš turiu mažiau šansų gyventi su kažkokiu žmogu arba turėti tą draugą, partnerį savo.
Bet tai tik protas spalvina, tai tik mintis, tai ne jūs. Tai nesat jūs. Mintis ne jūs. Jūs visada atsiminkit, kai ateis kažkokia mintis, kuri ten kažką jums suks, darys, jūs atsiminkit žodžius. Tai yra debesis. Vat pakeliu į dangų debesis. Aš jų papostinau šiandien, man atrodo, ar ne? Debesis, kas buvo vakar pas mane vakare. Grožis. Kai tu nefiksuoji, kad tas debesėlis yra mano. Arba kai sako, vat garbanotos mintis, kaip mano plaukai šiandien garbanoti. Jų nereikia blin ištiesinti, jie ir taip gražus. Nu ir taugu būna garbanoti. Ir leiskit savo būti, vat tai yra baimė, kad vat jeigu aš kažkoks kitoks, tai aš nepritapsiu. Ir čia neina kalba, kaip tada man nebijoti, vat, kaip man neatsiskirti nuo tos minios. Čia va baimė mane atakuoja. Niekas netakuoja, baimė ne tu. Baimė tai ne tu, tai tik mintis. Tai tik mintis. Ir kol tu bandai tą baimę transformuoti kažką, tai reiškia, tu pasakai, jo, čia mano. Bet dabar aš tave transformuosiu, išgydysiu, apglostysiu. Tik tu mane kiškojos. Ir po to žinot, kas yra. Bet jūs pamatot, kad jūs nulaužėt, va tik tą galiuką, bet va šito nematėt. Ir po to vieną dieną, ups, va tokia šaknis. Ir kas tada? Mes va skinam viršūnėlės ir apsimetam, kad nematom, kas ten. Tai va tai vyksta, kada stoja žmogus kaip asmenybė gydyt baimę. Jis supranta, kad nulaužęs viršūnėlę, tu laužysi pastoviai tas viršūnėlės, o po to ateis diena, kai tu suvoksi, kad tu kuri iliuziją, kad nėra tos baimės, bet tu tų žingsnių nepadedi. Nes tu vis dar tiki, kad kažką tu turi pakeisti savy, kad tu pamatytum, kad viskas yra tobula, va toje akimirkoje, kai tu gyveni, kito varianto nėra. Bet protas ką spalvina? Jisai spalvina. Yra antras variantas, nėra antro varianto. Niekada nėra antro varianto. Jūs galite, nu jo, bet va, jeigu mano vyras nebūtų išėjęs, jeigu dar jis čia būtų žemė ir aš jį matyčiau, būtų buvę kitaip. Protas spalvina, tai yra mintis. Nėra kito varianto. Yra, kas vyksta jūsų gyvenime, yra tobula jums. Suprantat? Protas spalvina, žinai, mane kažkas įskaudino, ten paliko. Ir vėl, ups, ir tu nukeliauji į praeitį. Tobula yra tik akimirkoje. Ir visada ta akimirka. Nu, nėra praeities. Tu visada, va čia ir dabar. Protas jisai atsimena, jis pradeda, kur žinai, dabar čia taip turi daryti, kažką kitaip. Jisai kuria iliuziją, kuria fantaziją, vaizduotę. Tai yra tik vaizduotė, kurią tu patiki ir priimi kaip realybę. Ir kai tu priimi tą vaizduotę, kuri protu nusispalvavo, kad tai yra tavo, tai ir vyksta tavo gyvenime. Vat jin tampa realybė, jin per tai materializuojasi. Suprantat? Tiesiog viskas vyksta, vat kaip ir rašo Ingrida. Tiesiog viskas vyksta. Dabar jeigu nieko nėra, jeigu viskas yra iliuzija, jeigu esi tik tu, sakykim, aš, jūs savo sakykit, aš ir mano atspindžiai. Jeigu kažką jūs ir pasakysit ne taip, padarysit kažką ne taip, bet nieko kito nėra, tik tu ir tavo atspindžiai, ko bijot? Nėra, aplamai baimės tokios nėra.
Baimė yra tol, kol tu sakai, aš esu žmogus, aš esu ši asmenybė. O asmenybė, kas yra? Asmenybė yra ego. Tada tau viskas yra, tada tu turi visą linijinį, laikas atsiranda, kur yra praeitis, dabartis, ateitis. Bet dabar yra daug žmonių, kurie nebegyvena linijiniam laike. Bet yra tik viena akimirka, va šita akimirka. Jūs sakot, niekas nevyksta, Erika, be mūsų niekas nevyksta. Jūs miegat, širdis plaka, kvėpuojat. Nu kaip nevyksta? Vyksta. Žiūrėkit, dar vienas jums įrodymas, kaip vyksta. Bet yra šaltas oras. Ką daro mūsų kūnas? Jisai visas dreba. Dreba. Dėl ko dreba? Todėl, kad jisai nori apšildyti savo kūną. Jisai žino, kaip pasirūpinti. Jis žino tik po to, kai mes per suvokimą atpažįstam, kad kūnui šalta, mes einam apsirengti. Bet jeigu to drabužio nebūtų, jūsų kūnas pradėtų drebėti. Jis pats atsinaujina, jis pats rūpinasi savim. Bet kol galvoji, kad, žinai, man reikia įsidėti, jeigu ten kažkur važiuoji, ypatingai dabar, girdžiu, kad Lietuvoje ar ne, ten šaltesnė orai, tai žinai, čia reikia pasiimti man rūbų, jeigu bus šalta, jeigu bus tas, ir jeigu bus šalta, kas bus? Tada iš karto pasileidžia, kad kažkas gali būti, kai šalta, o kas būna, kaip šalta. Ir protas pradeda kurti filmą. Tai tu gali kojas nušalti, tai tu gali peršalti, tai tu gali sloguoti. Protas visada pasirūpins sukurti filmą, kad jūs įtikėtumėt. Bet jūs žiūrit filmą, viskas yra filmas. Jeigu jūs žiūrit filmą, įsijungę namuose per televizorių, jūs žiūrit filmą, jūs tai nepriemat, kad tai yra jūsų realybė. Blin, kažkas šaudosi. Nu ir šaudosi, sakykim, per filmą, ar ne? Tai tu nepriemi, kad tai yra tavo realybė. Ir gyvenimas jis yra filmas. Keičiasi aktoriai, keičiasi personažai, rolės keičiasi. Kažkada buvo vienas vaikas, po to jisai užaugo, pastoviai kažkas keičiasi. Žiūrėkit ir patys jūs. Kūnas keičiasi. Vad jūsų kūnas pasikeitė ar nepasikeitė? Pasikeitė. O kas nepasikeitė? O kas nepasikeitė? Jeigu tie sako, kad su metais keičiasi, auga yra vaikas, paauglys, matuoja ūgį, viskas keičiasi, o kas nesikeičia? Kaip jums atrodo? Sąmonė nesikeičia. Tai kas mes esam. Ir kai tu suvoki, kad yra kūnas, bet tu esi daugiau nei kūnas, tu esi sąmonė, kuri niekada nesikeičia. Kūno dėka mes galim užuosti, kūno dėka mes galim matyti, mes galim jausti, mes galim patirti, mes galim vaikščioti. Gyventi, vyksta tas gyvenimas. Bet sąmonė, aukščiausia sąmonė, jinai niekada nesikeičia, jinai visada, nėra galo, nėra nei pradžios, nėra nei pabaigos. Nesikeičia esmė, Ingrida, dėkoju. Nesikeičia esmė, kas tu esi. Bet tas aš esu. Esmė, šita esmė, jinai nepasikeičia. Kūnas jisai keičiasi. Bet tu tai nesi kūnas.
Tai va, mielieji, toks mano pasidalinimas. Gal turėtumėt kokių klausimų? Parašykit, jeigu turit kažkokių klausimų. Edita dar rašo, yra iš tikrųjų, yra ir aš pati nesenai tuo įsitikinau, kaip būtų geriau, jei daugiau tai pasijaustų. Tai reiškia kas? Tai reiškia to nėra. Jeigu aš sakau, aš noriu to daugiau, ko daugiau? To, ko neturiu. To, ko nėra. Teisingai? Bet tai yra. Ir pati savo, kai vat tame jausme, vat toj būsenoj tokioj, vat tam buvime būti, tai tu ir vat jauti, kad yra. Ir nėra ribos ir laiko, nes laikas irgi yra iliuzija, ar ne? Kad tu neuždedi savo, kad, nu, va, dabar būtų gerai, kad aš daugiau čia pasijausčiau ir va, daugiau man tas viskas jaustųsi, nu, tai gal už metų, gal ten už mėnesio būtų. Ne, va to nėra. Čia yra 3D, kur ten neįmanomai tokie dalykai. Tiesiog tu savo sakai, yra, aš pajutau, nes eina energijos bangos, jos būna vienoj akimirkoj, tu gali pajausti daugiau, kitoj mažiau, bet tai nereiškia, kad to nėra. Dabar žiūrėkit jūrą. Ar nėra bangų? Jeigu jinai nebanguoja, ar nėra bangų? Yra. Vat atėjo, pasikeitė vėjas, ar ne? Vat sakau žmogišką kalbą, kad būtų aišku jums suprasti. Pasikeičia vėjai kokie, ar ne? Srovės. Ir bangos atsiranda didesnės. Dar didesnės, dar didesnės. Po to vėl kažkas pasikeičia. Sumažėja bangos. Lygiai tas pats su būsena, kai tu va tame buvime aš esu, ateina energijos banga, akimirkoj pragyveni daugiau. Ta prasme, va tas vyksta. Iš tikrųjų, net nėra kam pragyventi, nes tai viskas vyksta. Nes vėl, kol tu galvoji, kad aš turiu kažką pajausti, tu vėl stoji į tą poziciją, aš esu žmogus. O tada aš esu asmenybė, aš esu ego ir tada visas 3D programos. Mes nesam žmonės. Mes turim žmogaus kūną, mes gyvenam, viskas čia yra tvarkoj, bet mes esam sąmonė. Ir kai įvyksta va tas atpažinimas, kad tu esi sąmonė, vat prasideda va tokie dalykai, kad nu, tu tiesiog vat tame buvime ir patiri. Dar vienas komentaras yra, bet jeigu tai sudėtinga pajusti, kad tai yra, tai ir tik proto žaidimas. Čia jau protas prašo paaiškinimo. Čia jau ne pajautimas, čia per supratimą. Tu niekada nesuprasi. Neįmanoma suprasti. Protų nesuprasi. Ir kol bandysi suprasti, niekada nepajusi, nes būsi užsiėmęs supratimu, analizė. Protas prašo paaiškink. Čia nėra žodžių. Kitą kartą, Lilija, būna taip, kad kažkau, kaip tą perteikti. Nėra kaip perteikti. Jeigu tu neanalizuoji, vat tu išgirdai,
tu gali protu nesuvokti, viskas yra tvarkoj, čia ir nereikia protu suvokti. Tu neanalizuoji ir viskas vyksta. Bet jeigu tu pradėsi analizuot, tu pradėsi programuot save, kad vat to nėra, vat tą, ką išgirdau, to nėra, tai nevyksta. Ir tavo realybėj bus taip, kad vat tai nevyksta. Tai va, mielieji, dėkoju už buvimą, dėkoju, kad esat ir stipriai apkabinu. Tie, kas Lietuvoje gyvenat, sakau labanaktis ir saldžių sapnų jums, o tie, kas mano pusėj, tai gražios dienos jum ir aš atsisveikinu, sakau iki.